šiandieną Raseiniuose lankosi švietimo ministrė. Ir toksai pirmas klausimas, ar tai galima kalbėti ir galvoti, kad Raseiniai dalyvauja tūkstantmečio mokyklų projekte? Tai manau tikrai, tikiu, kad ir nebijoju, kad Raseiniai dalyvauja tūkstantmečio mokyklų projekte ir teiks paraišką šitam projektui. Merė, gal galima kalbėti apie konkrečią ugdymo įstaigą? Na, su ministerijos atstovais ir su ministerija kalbėjom, kad galbūt orientuojamės į Ariogalos gimnaziją, kaip ir aptarnavim čia didelę teritoriją ugdymo įstaigos prasme, bet tai ne vien tik apsiribojant vieną ugdymo įstaigą. Galbūt būtų galima per šią programą stiprinti ir kitas ugdymo įstaigas tam tikromis edukacinėmis veiklomis ir redvėmis. Kitas klausimas toksai labai iš karto loginis seka. Gerbiamo ministrė, silpnesnės ar stipresnės ugdymo įstaigos gali dalyvauti šitame projekte? Kokia misija, kokios tendencijos? Mūsų prioritetas yra silpnesnės ugdymo įstaigos, tačiau kai kuriais atvejais, na, jeigu stipresnė, tarkim, gimnazija gali padėti silpnesnėms ir apjungti į bendrą tiklą, tai gali būti, na, ir kitokie variantai. Bet mes prioritetą teikiame silpnesnėms arba probleminiams taškams. Uh-huh. Tai va, su meru ir kalbamės šiandien, toksai mūsų pirmas pokalbis, dar tikrai tik tai pradžia diskusijos apie tai, kur galėtume, kokios yra pagrindinės problemos, kaip atrodo, na, mokyklos Raseiniuose, kaip atrodo rezultatai. Ir tikrai kartu nuspręsime, kur geriausia yra, kur didžiausias potencialas yra visgi investuoti. Ir labai gerai meras pasakė, ir aš irgi noriu tą pabrėžti, kad šita programa yra įgyvendinama tuo tinkliniu principu. Tai jinai pagalba teikiama ne vienai mokyklai, tik tai, bet visam mokyklų tinklui. Tai jeigu, tarkim, mes ir susifokusuotumėm į kažkurią gimnaziją ar kažkurią, tai gali būti ir pradinė mokykla, tai tais resursais galės naudotis ir kitos mokyklos. Ir tą pagalbą taip pat galės naudotis ir kitos mokyklos. Tai jeigu vat, mes siūlysime, teiksim konsultacijas, tarkim, na, STEM srityje ar kultūrinio ugdymo, tai tikrai ir kitų mokyklų mokytojai galės dalyvauti ir tai kartu, kaip sakant, stiprinti ir savo mokyklas. Tai čia yra, na, tinklinių principų įgyvendinama programa. Projekte taip pat yra kalbama apie mokytojų kvalifikacijos kelimą, padėjėjų didinimą skaičių, ar ne. Periferijoje jau yra problema su dirbančiais pedagogais. Kaip galvojat šitą problemą spręsti? Na, turbūt čia ne tik šitas projektas padės spręsti šitą klausimą. Mes turime kitą projektą, kuris būtent ir skirtas yra mokytojų motivacijai, mokytojo darbo vietos patrauklumo didinimui, bet su meru dar neturėjom šiandien laiko detaliau kalbėti apie mokytojus, bet irgi buvo pavyzdžių pateikta, kad Ariogalos gimnazijoje jau yra numatyta, kad, na, tikimasi, kad grįš jaunas žmogus į pradinę mokyklą. Tai mes norim irgi šitos programos kontekste labai konkrečiai kalbėti, kad mokyklose jau galėtų, na, gimnazijos klasėse būti identifikuojami mokiniai, kurie galbūt galėtų stoti ir į pedagogikos studijas, ir čia reikėtų savivaldos pagalbos, turbūt materialiniam tam tikram irgi, na, aprūpinimui, ir kad tie vaikai galėtų vėliau sugrįžti. Tai yra trišalė galima sutartis, sugrįžti čia į savivaldybę dirbti. Aš papildysiu ministrę, mes kaip tik šiais metais sukstartavome su įsikūrimo programa, kur jaunus specialistus kviečiame į savivaldybę, jiems skirime tam tikrą piniginę dotaciją. Jeigu jie sudaro darbo sutartį tam tikram laikotarpiui, įsikūrė, dirba, gyvena, ir manau, kad tos sąlygos vėl bus patrauklios, žinant mūsų švietimo kokybę, užtikrintą darbo vietą ir socialinę garantiją. Tai manau, kad tas klausimas tikrai pajudės lygiai grečiai kartu su kitomis programomis. Bet ką noriu akcentuoti, kad tai šitos programos rėmose mes neplanuojame kažkaip tai nutraukti mokytojų nuo kitų mokyklų ir sukoncentruoti į tūkstantmečio, kaip mes vadiname, mokyklas. Tokio tikslo mes neturim ir taip nebus. Mes stipriname esantį personalą mokyklose ir va tokiais būdais, kad kalbam su meru, papildomais bandom prisitraukti mokytojus į būtent į visą Raseinių rajoną ir į konkrečias mokyklas. Taip, dėkui, tai tikrai susimatysim dar.